Jo, Mauzerė, jo, kai pagalvoju, kiek nedaug reikėjo įveikti kontrabandai. Žiūrėkit, vat, Kubilius. 4 metus kovojo ir nieko. Tai gal biški pavyko, nu? Nieko ten nepavyko. Butkevičius 2 metai kovojo su tą pačią kontrabandą ir nieko. O čia staiga pisti ir užteko vieno žodžio. Kokio žodžio? Rusija teroristai. Atsistojo Dalia Grybauskaitė prie mikrofono ir pasakė 2 žodelyčius. Ir nuo tada visos autotransporto priemgonės į Karaliaučiaus sritį stop mašiną. Ir reiškia, ką turim? Stovi koks nors piktas kontrabandininkas prie karalienės Luizos tilto su savo šūdų spalvos batais, iškirmijusiais oranžiniais dantims smirdančiais parodontozę, klaikiom karpom ant išpuvusios snukio, rusifikuotas išsigimėlis, kuris žiūri rusiškas televizijas, išgama bespalviai melsvom akužėm, ryžais išmatų spalvos ūsais, susiraišo ausų, su vata apsidrapstęs ir susnargliavęs pribezdėtom sėdynėm pasato, sidabros pakelės dulkių spalvos, gnomo ūgio ne žmogus, o išgama ir sako: tai kaip čia dabar yra, anksčiau galėjau vežioti kontrabandą, o dabar net savo cigarečių negaliu atsivežti, ką jau kalbėti apie pardavimą. Piktinasi ne žmogus, o ne žmogus, su pasatu. Nu jo, čia rėžė Grybauskaitė. O tai ko jį tiek metų laukė? Argi negalima buvo pernai pasakyti, kad Rusija yra teroristai, kad Baltarusija yra dalbajobai, būtų pasakiusi ir baigtųsi visos kontrabandos. Ir nereikėtų tada pasieniečiui su alksnio šakelė meruoti kontrabandininko pasato baką, ten kištą šakelę pažiūrėti, kiek yra kontrabandinio dizelino. Nereikėtų ardyti tada kontrabandinio pasato duslintuvą, kuriame įmontuoti 50 blokų St. George'o. Kame problema? Ko laukiam, ponia Dalia? Kas? Nu, bet rusų pasieniečiai neįsileidžia ne tik kontrabandininkų, bet ir sąžiningų vežėjų. Sąžiningų vežėjų, sako Pelė. Ką vežat? Sako pasienietis. Vežu midenus čipsus, atsako vežėjas. Tada pasienietis pist alkūnę iki alkūnės ranką į tos čipsus ir ištraukia minkštoj pakuoti St. George pakelius. Žinot, kas vakar įvyko? Nu, kas? Vakar Tauragės apskrity buvo nupirkti pirmieji 2 akciziniai legalūs cigarečių pakeliai. Vakar reiškia 2 prezidentės žodeliai. Nu, 2 pakeliai mažok. Tai dar šiandien nupirks 2, rytoj dar 2. Vat, kaip sakant, pašlo, patrubam.